Labai džiaugiuosi visada turėdama šalia tokius gerus draugus. Nu, o dabar reikia biškį ir apie save tikriausiai papasakoti. Aš esu Snieguolė, kas manęs nepažįstat. Kaip sakiau, esu vietinė, bet dabar jau tik ne vietinė. Plungiškė, dabar gyvenu Skuodo rajone. Esu 5 vaikų mama, 6 anūkų močiutė, žmona. Tai vat, praeitas gyvenimo kelias nebuvo lengvas. Iš tikrųjų, daug darbų, daug rūpesčių, daug išgyvenimų. Nuo 12 metų pradėjusi blogėti sveikata. Ir gydymas koks, kaip visi žinom, ar ne? Visi tą patį kelią ėjom. Cheminiais vaistais, cheminiais preparatais. Ir ligų tas bagažas iš tikrųjų mano labai didelis. Pradedant paauglystės vegeto distonija, kas žinot, su padidėjusiu kraujo spaudimu. Ir baigiant, kodėl aš čia papuoliau depresiją. O tame tarpe buvo dažnas viršutinių takų infekcijos, alergijos, inkstų ir kepenų nepakankamumas, artritas su reumatoidiniais simptomais, dažni migreniniai priepuoliai. Ir pagalvojus apie tas ligas, iš tikrųjų nebuvo lengvas tas kelias. Ir atsitiko taip, kad nebeturėdama jėgų, pro ašaras nebematydama kelių, nebegalėdama suvaldyti savęs ir savo jausmų, turėjau išeiti iš darbo. Bet tada, ačiū Dievui, turėdama daugiau laiko, daugiau galėjau paskrolinti Facebook'e, internete. Na, čia tie šiuolaikiniai žodžiai tokie. Šiuolaikiški. Ir pamačiau besidžiaugiančią gyvenimo moterį. Vieną kartą užkliūva, taip už akių. Galvoju, kokie žmonės laimingi, kaip jiem gerai. Džiaugiasi ir viskas gerėja, nuotaika gerėja, išvaizda gerėja. O nieko nesuprantu. O man vis grimsta viskas gilyn. Nu ir galvoju, matytas tas veidas, pažįstamas. Reik parašyti. Nu ir parašiau. Išdrįsau parašyti. Ir va nuo tada, jau šiandien, visai neseniai prasidėjo 5 metai, kaip aš esu čia, su Neolab kompanija. Ir labai džiaugiuosi, kuo džiaugiuosi. Visiškai kitokia sveikata. Visiškai kitokia nuotaika ir visiškai kitokia ramybė. Man pagrindinis dalykas yra tas, kad aš galiu jaustis rami. Aišku, kaip Ireta kad sakė, atsitinka tai, kad mes susergam, mes nesam robotai, mes nesam negyvi organizmai, mes susergam. Infekcijos, ten kažkokie skausmai, kažkas nutinka, bet mes turim produktus, su kuriais mes galim pasisveikatinti ir jų išgerti kažkiek daugiau ar mažiau, ar tokią dozę, ar anokią. Mes turim savo bendruomenę, kuri mus, kaip mes kad sakom, bet kokiu paros metu mums gali pagelbėti. Man buvo toks atvejis, kai iš tikrųjų vos ne panikos priepuolis toks ištiko. Galvoju, jau kviestis greitąją, nu čia gal prieš kokį pusmetį, pasidarė taip blogai. Bet palaukit, galvoju, ką tai greitoji man padarys atvažiavus? Nu ką, suleis kažkokių vaistų, gal man pagerės, bet o ką man to reikia? Ir aš tada į savo grupę greitai žinutę, mergaitės yra taip ir taip, ką aš turėčiau išgerti. Nes, žinot, visi, kai supanikuojam, nebežinom net ką darys, net už ko griebtis, kokia ta situacija bebūtų. Ir atrodo, visi produktai yra, bet nebežinau, ką čia išgerti, kad man palengvintų situaciją. Ir įvyko taip, kad ir viena atsiliepė, ir kita atsiliepė, dar kita paskambino, pasikalbėjom ir aš pradėjau kvėpuoti normaliai. Tai va, yra toks gyvenimas čia kartu
šitoj kompanijoje. Labai džiaugiuosi, kad esu čia, kad turiu draugų. Ir va šiandien atvažiavo dar visai neseniai mūsų bendruomenė prisijungusi mūsų kolegė, vardu Akvelina.